tokio priduoda saugumo, kad kai mes rašom, mes esam atviresni, labiau linkę sakyti tiesą. Tie, kas išdrįsta paskaityti, pasidalinti, tai na, atveria iš tikrųjų tokias ir diskusijas, ir tokį didesnį supratimą, ir dažnai būna girdžiu, kad to mes čia taip tarp nepažįstamų taip pasikalbėjom. Ypač tinka tiems, kas ieško kažkokios savirealizacijos, kas norėtų, jaučiat, kad norėtų daryti kažką daugiau, kažką kitko, negu šiandien darote. Sveiki! Šiandien sveikiname savo laidoje su Jovita Klevinskiene. Jinai yra geštalto terapijos praktikė ir taip pat rašymo terapijos specialistė. Labą dieną, Jovita. Labą dieną, Agne. Sakykit, tai kas yra ta rašymo terapija? Apie ką tai? Kaip jūs mokinate galbūt žmonės rašyti? Gal galite papasakot? Na, jeigu taip labai paprastai ir kalbant konkrečiais pavyzdžiais, kad būtų galima geriau įsivaizduoti, tai yra tokios įvairiausios pačios formos rašymo, kaip laiškų, kurių neišsiunčiame rašymas, dienoraščio rašymas, laisvasis rašymas, kai rašome tai, kas tiesiog ateina į galvą, kokia mintis, skundų, instrukcijų, poezijos, pasakiečių, pasakų, įvairiausių pačių kitokių at kažkokų užduočių, kurios padeda geriau save pažinti, taip pat įveikti tam tikras emocinius sunkumus, neigiamas emocijas. Tai vat taip trumpai, jeigu. Aha, o kuo jūs patraukė būtent rašymo terapiją? Kodėl jūs jau susidomėjot? Rašyti aš pradėjau labai, kiek pamenu, labai anksti, taip tokia kaip ir dienoraštį. Pradėjau rašyti, kai dar buvau visai vaikas, jisai buvo labai paprastas ir juokingas, ten ką pirkau, ką valgiau, ten toks vat. Vėliau paauglystėje tai rašiau apie vairiausius savo išgyvenimus, dramos, myli, nemyli ir panašiai. O vat dar vėliau dabar aš prisėdu rašyti tada, kai noriu geriau suprasti, kas su manim vyksta, kai būnu perdegus, arba kai būna susikaupę daug emocijų įvairių, dažnai ir neigiamų, kurias aš noriu kažkur išlieti, labiau suprasti apie ką jos, ką su jom daryti. Tai va tada aš tiesiog atsisėdu, 10 minučių nusistatau telefoną ir rašau, arba kad ir ilgiau. Tai iš tikrųjų padeda, aš tą ant savęs jaučiu, kad na, po to palengvėja, tampa kažkas aiškiau, kažkas susidėlioja savo vietas. Nu, tai tuo mane ir patraukė. Taip pat išbandžiau tokius seminarus pas savo kolegą Julių Kvadarauską. Jis tai vedė Birštone tokius užsiėmimus. Tada vat pradėjom bendradarbiauti, kartu pradėjom vesti tokius užsiėmimus, knygomis ėmiau domėtis, vat, kas apie tai rašoma, aišku, lietuvių kalba, tai yra, beveik nėra tos literatūros, tai anglų kalba. Ir na, tai, kas vyksta grupėje rašymo terapijos, tai yra dar kita forma, tai įsitraukia visi grupėje dalyvaujantys žmonės, tų įžvalgų padaugėja, žmonės ima dalintis. Atsiranda bendrų patyrimų, bendrų patirčių. Tai, nu, tai tiesiog tokia papildoma galimybė geriau save pažinti, tobulėjimui. Tokios, vat, ypač, sakyčiau, tinka tokiems gal uždaresniems žmonėms, kuriems iš karto ateiti ir kalbėti yra sunku. Rašymas tai tokio priduoda saugumo, kad kai mes rašom, mes esam atviresni, labiau linkę sakyti tiesą, nes kai kalbam su žmogumi, mes prie to žmogus linkę prisitaikyti, kažko nepasakyti, kažką nutylėti, kažką vat, gal kažkiek kitai pasakyti. Rašydami tuo tarpu mes esame atviresni. Ir tarkim, grupėje kaip vyksta, tai tokia viena iš taisyklių yra, kad skaitome tiek, kiek norim, rašome tiek, kiek norim, nes čia svarbu pats procesas, kad tai būtų malonu ir kad nebūtų tos vat prievartos, kad aš dabar turiu būtinai ir
parašyti kažką arba būtinai paskaityti, galima tiesiog laisvai pasidalinti, papasakot, ką rašiai, galima visai tą dieną neskaityti, nepasakot. Tai vat, toks vat man ir patinka tas toksai, kad tai yra dėmesys pačiam procesui, ne pačiam rašymo rezultatui tokiam. Mes neturim tikslo parašyti kažkokį, nežinau, gražų įkvepiantį kūrinį. Ne, tai gali būti pavieniai žodžiai. Tai va. Labai iš tiesų įdomu sužinoti būtų, ar tai yra kažkokios konkrečios istorijos, ar žmogus rašo kažkokią konkrečią savo gyvenimo istoriją, ar kažkokią situaciją prašo, ar tai tiesiog vat, jaučiu kažką ir rašau bet kokius žodžius. Kaip dažniausiai būna? Kalbat apie kaip grupėje būna? Kaip grupėje būna? Kaip grupėje. Tai paprastai pagalvoju keletą variantų ir pasiūlau žmonėm, kas jiems labiausiai, lim patinka tuo metu tą dieną. Tai kaip pavyzdžius, jeigu prisiminti, tai mes esam rašę ir apie savo sapnus. Ir paskui įvairiai įtraukiant ir kitus narius į tą sapnų, analizavimą. Analizę, jeigu galima tai pavadinti. Esam rašę savo vat, istorijas kažkokias. Turi vat, ir kartais žmonės nežino, apie kokią čia rašyti, apie ką rašyti. Tai būna, kad turi tokias kortas skirtingas ir jos yra labai, gali būti labai įvairiai interpretuojamos, ten tokie piešiniai, tai paprastai žmonės pamato ir iš karto jiem kažkas susisieja su kažkokiu įvykiu iš gyvenimo, kurį nori papasakot. Tai tas istorijas esam rašę. Labai patiko vienas užsiėmimas, kai rašėme, ką daryčiau, jei neturėčiau baimės. Tai paprastai reikia, aišku, labai taip nusiteikti, atsipalaiduoti ir paprastai tas atveria tokius labai gilius kažkokius norus, svajones, kur būna labai įdomu ir pačiam žmogui išgirsti ir paskaityti garsiai ir paskui pagalvoti, ką iš tikrųjų iš to, svajonių kažkokiu tais galėčiau gyvendinti čia ir dabar, šiais metais, šį mėnesį, rytoj. Tai vat, esam rašę taip pat, tarkim, surašyti vardus kokiais kada nors, kas nors mane yra vadinęs. Oho, kaip įdomu. Tai iš tikrųjų prisimenam, kiek kaip vaikystė, kas kaip seneliai, kaip tėvai, kaip draugai, visos pravardės. Ir tie prisiminimai tokie labai įvairūs ir teigiami šilti, ir jeigu kažkokios patyčios buvo, tai tas neigiamos patirtys. Tai vėliau kažkuria iš tų vardų pasirinkus rašom irgi kažkokią istoriją iš to laiko. Tai tų užduočių tokių pačių įvairiausių, sakyčiau, gali būti. Man labai patinka tos istorijos, nes paprastai žmogus pasirenka rašyti, kas jam labai tuo metu aktualu ir rūpi ir įdomu. Tai paprastai būna labai įdomu. Ir kas įdomu, kad pavyzdžiui su vyresnio amžiaus žmonėmis esu vedusi trečio amžiaus universiteto studentams. Tai ten būna iš gyvenimo tokio apibendrinimo, iš vaikystės. Ten toks labai, labai išseniai tie įvykiai, bet jie tokie ryškus iš vaikystės pirmieji. Ten skoniai obuolių Sibirė, tokie labai, labai išseniau. Tuo tarpu, tarkim, mamos auginančios mažus vaikus, jos rašo, kad kas joms šiandien neduoda ramybės, kaip susitvarkyti su tam tikrais dalykais, kaip susidėlioti, kaip ras laiko tam ar anam. Tai, ir visais atvejais tai yra ir įdomu. Ir kartu tai atveria tokį lauką, tie, kas išdrįsta paskaityti, pasidalinti, o šiaip dauguma linkia ir nori dalintis. Ir skaityti, ką parašė, tai atveria iš tikrųjų tokias ir diskusijas, ir tokį didesnį supratimą. Ir dažnai būna girdžiu, kad oi, mes čia taip tarp nepažįstamų taip pasikalbėjom, kaip su draugais apie tokiom temom nesikalbam. Tai aš suprantu, kad žmonės iš tikrųjų nori pasakoti ir savo istorijas, ir dalintis jomis, ir taip geriau ir vieni kitus pažinti. Tai va. Ir pagaliau į tą pačią kažkokį įvykį būna, pasižiūri iš skirtingų kampų, atsimenu, mergina viena papasakojo, kaip jinai sirgdama ėjo į darbą, kaip ten pas gydytoją nenuėjo, tiksliai tų detalių neatsimenu, bet aš atsimenu, kaip
tos vat reakcijos iš kitų žmonių ir, ir kaip jie prisiminė, tarkim, kitokius aspektus, kad vat, na, o vat vis tik man labiau pajutau, kad man svarbu save labiau pasirūpinti ir, ir kaip išlindatė tokie iš seniau, kad vat, kad ir sirgdama dirbi darai ir vat štai tave pagirst. Tai vat man kas patinka, kad iš kai yra daugiau žmonių, kad atsiranda daugiau, na, ir daugiau tų požiūrių, nuomonių. Tai va. Galima skirtingai pamatyti tą pačią situaciją. Aišku, o sakykit, ar būna, kad pas jūs terapijoje, pavyzdžiui, kas nors sukūrė kokias nors poemas, eilėraščius, pasakas, nežinau, pasakėčias, ne tik, kad istorijas laisvai tai prašytas, bet kažkokie gal atsiranda romanai, netgi gimsta. Atsimenu, kad yra, tarkim, žmonių, kurie turi tokį tikslą, vat, lavinti tą savo kūrybiškumą ir ateina, kad sako, aš noriu tiesiog reguliariai rašyti ir tai yra būdas. Tai čia labiau kalbame apie tą vat, kūrybinį rašymą. Ir iš tikrųjų tai gana glaudžiai susietas terapinis rašymas ir kūrybinis rašymas, kur kūrybiniam rašymui labiau skatiname tą kūrybiškumą. Bet kaip ir sakau, tai susiję, nes tarkim, jeigu reguliariai rašai dienoraštį ir na, vis tiek tai lavina tavo pastabumą, ką tu per tą dieną pastebėjai, kažkokias detalės, tu tada ir, nu, ir gyvenime esi pastabesnis ir, ir labiau už, labiau pamatai tai, ko šiaip nuskubėtum, praeitum, nepamatytum. Tai aš manau, kad tai taip pat turi teigiamą įtaką. Supratau, o sakykit, kaip namuose, tarkim, vienas, jeigu tu esi ne į kažkokius terapinius, o būtent rašymo užsiemimus, kaip namie galima savo irgi pagelbėti, ką tuo metu rašom dažniausiai, ar tai irgi bus istorija, kokie būtų jūsų patarimai, pavyzdžiui, ką namie galima rašyti? Aš labai rekomenduoju laisvą rašymą. Laisvą rašymą ir dienoraščio rašymą, tai atrodo taip paprasta. Bet, na, tai iš tikrųjų, darant tą reguliariai, tai yra labai veiksminga. Tai laisvasis rašymas, tai, nežinau, paskirkit tiek, kiek galit. 10 minučių, 15 minučių, geriausia nusistatyti laiką telefone ir, ir tiesiog rašyti tai, kas ateina. Tai bus, gali būti visiškai nerišlu. Tai gali būti, na, nežinau, ką rašyti, nesąmonė. Na, tiesiog kas tuo metu ateina. Bet paprastai berašant kažkas pradeda, na, ryškėti, kažkokios temos, kažkas ima pasikartoti. Tai kai parašysite, galima perskaityti ir pasibraukti kažkokius raktinius žodžius, pasižiūrėti, kas kartojasi. Ir tada galima tiesiog tęsti rašyti toliau kažkokią temą. Ir jeigu yra kažkokių sunkumų, tarkim, bendraujant su kažkokiu žmogumi, tai galima tam žmogui parašyti laišką. Jo, jau turbūt neišsiųsti. Neišsiųsti. Dar labai gerai yra rašyti net ne laišką, o rašyti dialogą. Nu, įsivaizduojant, kad kalbėsi su tuo žmogum ir taip pat ir jo tuos vat, atsakymus, tą pokalbį. Tai čia vat, tokia kaip metodas taip pat naudojamas vat, ir geštalto psichoterapijoje, kurią ir studijuoju. Tai tik ten tai daroma gyvai, atsisėdant ant skirtingų kėdžių. Ir tai padeda, na, daugiau sužinoti ir apie santykį, daugiau jį suprasti ir taip pat pabūti ir to kito žmogaus vietoje. Paprastai mums atrodo, kad nu, mes žinom maždaug, ką ten tas žmogus galvoja, bet kai tu realiai imi kalbėti jo, na, jo kalba, jo žodžiais, tas sąmoningumas tikrai dar labiau padidėja ir galima atrasti tų, nežinau, to bendravimo kažkokių tai sprendimų ar. Tai va, tai toks būdas kaip dialogo rašymas, laiško rašymas, dienoraščio rašymas. Kreipti dėmesį į tai, kaip jaučiuosi, parašyti kokie jausmai. Ypatingai, jeigu va, yra neigiami jausmai, tai nestabdyti savęs ir tiesiog rašyti savęs necenzūruojant. Išlieti visas emocijas. Galima ir su keiksmažodis, kaip jau tam, kaip tuo metu norisi, tai iš tikrųjų tai yra saugus būdas, galit paskui supliešyti, išmesti. Ir va tiek, jeigu kas nori vat, dar kažką įdomiau išbandyti, tai vat, rekomenduočiau tą būdą rašymo
pabandyti įsivaizduoti, ką daryčiau, jei neturėčiau baimės. Mhm. Čia ypač tinka tiems, kas ieško kažkokio savirealizacijos, kas norėtų jaučiat, kad norėtų daryti kažką daugiau, kažką kitko, negu šiandien darote, tai pasižiūrėti, o ką aš labai norėčiau daryti, bet bijau. Ką daryčiau, jei net nebūtų tos baimės. Tai va, paskui iš to, ką parašėt, galbūt pasižiūrėsit, kad kažką ir galėtumėt padaryti. Pasakykit, kaip su teigiamom emocijom, ar teigiamas emocijas mes irgi surašom ant popieriaus. Galbūt išsiunčiam tokius laiškus kažkam. Taip, tokius sakyčiau, kad laiškus reikėtų ir siūsti, o dar geriau eiti ir apie tai kalbėtis ir dalintis gyvai. Taip, dabar galbūt galėtumėt pasidalinti kokiais, nežinau, va, tarkim, jeigu aš neturiu tų 10 ar 15 minučių, ar ne, bet turiu labai trumpai laiko, tarkim, prisėdau kavos greit išgerti, ten 5 kokios minutės, ir pas mane labai daug neigiamų kokių nors emocijų, chaosas viduj. Ką man reikėtų daryti? Ta prasme, tiesiog pasimti ant, tarkim, kavinė, ant servetėlės kokios, ar ne, ir išsirašyti tas neigiamų. Ar tai gali man padėti staigiai, tarkim, persijungti kažkokią kitokią nuotaiką į būseną? Nu, dėl to staigiai, nežinau kaip staigiai, bet kad kažkiek tai padės, tai tikrai taip. Na, bent jau jūs tuo metu, kaip pasakyti, kontaktuosite su savimi ir įsisamoninsite savo tuos jausmus. Tai, tai irgi yra svarbu. Na, nebėg nuo to, o tiesiog priimt, kad nu, va dabar aš jaučiuosi taip. Ir na, jeigu dar turite laiko pagalvoti apie ką, tai dėl ko taip yra, ką aš su to galiu daryti. Nu. Rašymas gali padėti surasti priežastis, kaip jūs sakot, aš jeigu teisingai supratau, kad gali padėti surasti priežastis savo emocijų, savo įvairiausių jausmų, savo išgyvenimų. Tarsi mes einam į tokį priežastinį lygį. Gal nesakyčiau, kad priežastis, bet tiesiog na, kiekviena emocija, kiekvienas jausmas kažką mums sako. Ar tarkim, pyktis, kad, na, galbūt kažkur kažkokios mūsų ribos buvo pažeistos, galbūt kažkas vyksta ne taip, kaip aš norėčiau, galbūt, na, kažką tiesiog reikia keisti, kas nepatinka, galbūt tiesiog priimti kažkokius dalykus, tai, na, kai tą suprantam, gal yra kažkiek ir lengviau. Ir kartais, kas liečia santykį su kitu žmogum, na, tai yra saugesnis būdas vat, pradžioj susivokti, susigaudyti savį ir žiūrėti, ko aš norėčiau tame santykėje su kitu, ką galbūt būtų galima daryti kitaip. Tai, nu, tai padeda susivokti ir eiti jau į tokį konstruktyvesnį pokalbį su kitu žmogum. Na, vat, geriau susivokus, susigaudžiu savyje, negu tiesiog išberti viską, išlieti ir, na, kitam žmogui gali būti irgi sunku, ką tiesiog su tuo daryti. Tai va, tai čia toks vienas iš būdų, kaip pagaliau ne visiems žmonėmgi gali ir išlieti tai, ką, tikrai ne. Ką apie juos galvoja. Tai yra ir klientai, ir darbiniai santykiai, tai kad tiesiog to nesinešioti kažko su savim, tai yra vienas iš būdų, kaip galima, na, paleisti tuos jausmus. Tiesiog, kai juos išrašai, tai tampa, na, tiesiog vat, lengviau tą priimti ir paleisti. Ir paskutinis klausimas, nuo ko pradėti? Jeigu aš atsisėdu, lapas, popieriaus, tušinukas ir nėra minčių, nors emocijos gali būti, kad netgi ir galbūt ne kažkokios pozityvios, ar ne, kažkaip jaučiuosi, tarsi noriu tą viską pasakyti, bet nežinau, nuo ko pradėti. Ką reikėtų daryti? Ką jūs patartumėt? Kaip? Vat ką dabar sakėt, galima tai ir užrašyti. Paskui tos mintys ateis, taip? Nėra minčių. Paskui ateis. Tai ką, tai labai ačiū Jovita už pokalbį. Ir linkiu, ačiū, kad pakvietėt. Visada. Ir linkiu mūsų žiūrovom išrašyti savo tiek ir neigiamus, o galbūt teigiamus savo jausmus, išsiųsti tuos gražius laiškus kažkam, kam norite kažko gražaus palinkėti, ypač artėjančių Velykų proga.